Krikščionis pasauliečiai turėtų atrasti drąsos tapti kvartalo apaštalais, kurie žengia pirmąjį žingsnį link kitų mieste, kuriame dažnai vyrauja abejingumas ir anonimiškumas, kvietė popiežius Pranciškus, kreipdamasis į pasauliečių tarybos suvažiavimo dalyvius, kalbėjusius apie apaštalavimą ir sielovadą miestuose. Juose yra didelių galimybių ir didelių pavojų. Jie gali būti nuostabiomis laisvės ir savęs realizavimo erdvėmis, bet taipogi baisiomis nužmoginimo ir nelaimingumo vietomis. Atrodo, kad kiekvienas miestas, net ir labiausiai žydintis bei tvarkingas, savyje gali pagimdyti tamsų antimiestą. Jame, kalbėjo Pranciškus, greta piliečių egzistuoja nepiliečiai, nematomi, suvargę, be jokios šilumos žmonės gyvenantis ne vietose ir nesantykiuose. Niekas į juos nepažvelgia su dėmesiu ir susidomėjimu. Jie ne tik anonimai, bet ir tarsi ne žmonės. Tačiau matant tokį liūdną scenarijų, turime visada atsiminti, kad Dievas neapleido miesto. Jis gyveno mieste. Į miestą reikia žvelgti su tikėjimo žvilgsniu, atrandant Dievą, kuris gyveno jo butuose, gatvėse ir aikštėse. Dievas visad kažkur yra, ir miestas dažnai daug derlingesnė apaštalavimo dirva nei manoma. Dio continua ad essere presente anche nelle nostre città così frenetiche e distratte.